vaizdas, kad stipriausias Lietuvos žmogus. Na. Labas vakaras. Ko tikisi stipriausias Lietuvos žmogus šitam renginyje? Tikiuosi skaniai pavalgyti, pabendrauti su žmonėmis. Su žmonėmis, bet sako, čia tik tais toks veganiškas, vegetariškas bus meniu. Gerai, gerai. Tiks? Aš valgau netgi žaliavalgių restorane. Na. O mėsą valgot ir? Be abejo, valgau mėsą, bet aš ne, kaip sako, nespjaunu ir veganiškus valgus. Ne, ne, labai įdomu. Ar yra jūsų tarp čempionų iš vis veganų arba vegetarų, nežinot? Tarp čempionų nėra, bet tarp galiūnų yra vienas. Yra, ir kaip jiems sekasi? Nu, kol valgė, mėsą buvo stipresnis. Stipresnis. Vis tik tai jėga reikalauja daug baltymų ir nors ir puikus veganiški ir vegetariški valgiai tiek skonį, tiek visais vitaminais, bet vis tik tai neužtenka tų baltymų, kad būtų tikrai stipriu. Galbūt kitose šakose, kur nereikia tiek daug jėgos, gali būti ir čempionai. Tikrai nemanau, kad nerastume pasaulyje kažkokioje sporto šakoje vegano ar vegetaro čempionų. Bet galiūnų sporte vis tik sverti beveik 200 kg ir valgyti tik tai augalinį maistą yra sunku. Neišeis tiek sverti. Neišeis nikai. Arba reikės tik valgyti visą. Nebus kada sportuoti, nes kad surinkti daug kalorijų, tai reikės ilgai labai valgyti. Na tai ką, linkim šiandien nenumesti svorio? Nenumesim tikrai. Ačiū. Pasipildys.